ministrai, mėly kolegos. Gerbiam pirmininkė, aš jums noriu asmeniškai labai padėkoti ir liberalų centro frakcijos vardu už nuostabias dedikacijas konstitucijoje, kuris kiekvienam vos asmeniškai parašė įskirtinai jausdama jo charakterį. Tai dar kartą jums pirmininkė labai dėkoju. Gerbiami kolegos, mes liberalų centristai užtikrinę valstybės stabilumą, demokratiją, už tai turės padėkoti labai ministras pirmininkas Andrius Kubilius, nes be mūsų žemės druskos stabilumo valstybėje nebūtų buvę. Tai čia reikia padėkoti mūsų ministeriam, reikia padėkoti mūsų partijos pirmininkui Algiui Čaplikui ir mėly kolegos. Aš suprantu, jūs su gailesčiu jį žiūrite. Nesigailėkite. Aš asmeniškai prabuvau 16 metų. Linkiu jums pabūti po tiek, nukdyti daugiau, bet mes, anot Julijaus Cezario, išeina tam, kad sugrįžtume persirikėlę, patobulėję su naujom idėjom, su puikia energija. Laukiu nauji iššūkiai, labai svarbus iššūkiai ir aš tikrai linkiu. Kiekvienas Seimas, kaip jūs sakytumėt, aš galvočiau, tobulėja. Kiekvienas Seimas gražėja. Kiekvienas Seimas ateina su nauja patirtim, su nauja išmintim. Ir mūsų laukia tikrai dideli iššūkiai. Mes pirmą kartą Europos pasaulio žemėlapį būsim vedantieji, pirmininkaujantys. Tai mums atsakomybė neišpasakytai didelė. Ir pabaigai, vėl pasakė Julius Cezaris, kur šiek tiek Vytautas Bogušis. Mes sugrįšim po 4 metų. Ačiū jums labai visiems.